Nors įprastai pasibaigus darbo savaitė, Akmenės rajono savivaldybės pastate tyvuliuoja ramybė, būna ir išimčių, kuomet čia net ir savaitgalių šurmuliuoja žmonių gausybė. Nuo kai Akmenėje vyksta vienas laukiamiausių renginių – Akmenės smuikelio šventė, savivaldybės sienos tiesiog braška nuo svečių iš užsienio gausos. Neišimtis ir šie metai. Birželio 10-ąją Akmenės rajono savivaldybė sugužėjo didžioji dalis oficialaus bendradarbiavimo partnerių, su kuriais palaikomi ypač glaudų santykiai. Susitikimo metu partneriai dalyjosi savo įspūdžiais, patirtimi įvairiose veiklos srityse bei aptarė bendrus ateities planus. Šitas puikiai suorganizuotas susitikimas mums yra labai svarbus, nes mes turime draugystes, ryšius, kurie tęsiasi jau daugybę metų, iš kartos į kartą. Ir tie ryšiai puikiai atskleidžia mūsų kultūrinį bendradarbiavimą. Jaunimo įvairiose stovyklose, jaunimo mainuose. Tai labai džiaugiamės šiandien būdami čia, galėdami už tą bendrystę padėkoti, pagalvoti apie ateities planus, ką mes galėtume kartu dar daugiau padaryti. Ir tai mus labai džiugina ir labai džiaugiamas būdami čia. Für die städtischen Gruppen. Et oitsin linne, vaata monossa korotiesi mentnisavot, ivassa korotiesi mentnisavot. Ši mūsų miesto draugystė turi labai senas tradicijas dėl to, kad ir Akmenės rajonas ir Virunigula miestas turi cemento gamyklas. Ir jau iš sovietų laikų miestai turėjo santykį šiame lygmenyje. Kai Sovietų sąjunga sugriuvo, ryšiai šiek tiek nutrūko, po to vėl atsinaujino konkurencinėme lygmenyje. O dabar, paskutinius 5-7 metus, tai daugiausiai yra kultūrinė draugystė. Vyksta kultūriniai mainai, atvyksta delegacijos, vienos pas kitus, keičiasi jaunimas. Не, а потом все ушли вместе, и вот сейчас 5 мы уже сколько, наверное, лет 5-7. Jaunimas sukūrė pažintis ir jie susirašinėja internetinėje erdvėje ir per Facebooką, tai mes taip glaudžiai ir bendradarbiaujam. Współpracujemy prawie 25 lat. To jest moja droga wizyta jako wiceprezydenta miasta Konina w Akmenę. Bendradarbiaujama jau 25 metus ir man asmeniškai tai yra antrasis vizitas Akmenėje einant Konino viceprezidento pareigas. Labai mielai mus visada čia priima ir visada jaučiu didžiulę energiją Akmenės rajono savivaldybėje, jos darbe ir džiaugiuosi, kad yra vis atsinaujantis kolektyvas ir todėl atsiranda vis naujų idėjų bendradarbiavimui. Najčiausiai ta współpraca odbywała się na niwie kultury. Tai yra bendradarbiavimas tarp miestų partnerių, meno ir kitokių kolektyvų keičiasi delegacijomis. Teraz podczas tej wizyty rozmawiamy o funduszach z Unii Europejskiej, ponieważ zarówno Konin, jak i Akmenę. Dabar šito konkretaus vizito metu kalbame apie Europos fondus, o jeigu konkrečiai apie programą, kuri vadinasi Teisinga transformacija ir eina kalbos apie energetikos pasikeitimus, energetikos transformaciją. Akmenė, jak Konin, zamierza wydać te pieniądze na transformację energetyczną, transformację gospodarczą. No, na pewno chcemy rozwijać tę współpracę. Widzę, że... Koninas yra energijos ir galima sakyti energetikos miestas. Mes gaminame energiją, bet ir savyje turime daug energijos. Tai šitoje srityje vyksta bendradarbiavimas, nes kaip žinia, Akmenės krašte vyksta pasikeitimai. Na, šiuo konkrečiu atveju turiu omenyje energetikos pasikeitimus, o jeigu kalbėti konkrečiai apie Koniną, tai mes dabar nuo anglies energetikos ruošiamės pereiti prie atominės energetikos. To jest dla nas ważna rzecz, żeby tutaj na tej niwie gospodarczej poszukać wspólnych połączeń. Tego mēs esam tuvākie kaimiņi, tad, protams, arī saprotam, arī es saprotu lietuviešu valodu, tikai varbūt nerunāju, Mūsų vizito tikslas yra sustiprinti mūsų draugystę visuose lygiuose. Ir mums aiškus toks dalykas, kad jeigu atsitinka kokia nelaimė, kokios problemos, kad ir mes galėtume kreiptis pas jūs. Bus blakus, noteikti ir palīdzēs. Ne tikai varbūt draudzības stiprināšana, bet arī jau kopīgi projekti, kopīgas varbūt sadarbības un attīstības virzienu, ko mēs kopīgi varam strādāt. Mūsu dar vienas tikslas – ne tik stiprinti mūsu draugystę, bet ir bendradarbiauti ir ekonomiškai, ir per įvairiausius projektus. Ir viena iš sričių būtų jūsų statomas baseinas. Ir mes galėtume dalyvauti finansavime, vežti savo vaikus iš artimiausių miestų pas jūs. Un sek šis izmaks. Tā kā šie sadarbības jomas mēs ikreiz saskatām atkal kaut ko jaunu, kur sadarboties. Kaip po COVID-a, aš žiūriu, tie socialiniai ryšiai iš tikrųjų buvo nutrūkę netgi tarp bendravimų, tarp miestų. Ir džiaugiuosi, kad šiemet, kiek mes įsiuntėm kaip ir visiems kvietimus,
Ir praktiškai visos delegacijos atsiliepė, kad jie dalyvaus mūsų šventėje. Tai aišku, labai liūdna, kad pačių paskutinių momentų, o mes šiandien turėjom pasirašyti ir ketinimo protokolo bendravimą su Šostka miestu, kadangi Šostkas yra miestas šalia Dniepro, reiškia į aukštį, nuo įvykusios katastrofos susprogdinant užtvanką. Ir šiuo atveju pas juos pasidarė ekstremaliai irgi situacija dėl vandenų nukritimo ir panašiai, tai jie pranešė, kad labai apgailestaujam, bet negalim atvykti. O visos kitos delegacijos, tiek Lenkų Konina, Vokiečių Boholto, Dobilė, Estų Kundos Vyrų Nygalo, reiškias valdybė, atvykę ir džiugu, kad tu gali parodyti savo šalies pasiekimus. Nors Šostkos atstovai paskutinę minutę ir atsisakė atvykti, galimybę aplankyti Akmenės rajoną pasinaudojo kita ukrainiečių delegacija. Jos atstovai pasakoja, kad su Akmenės rajonu draugauja jau daugiau nei 6 metus, per šį laikotarpį užsimezgė ypatinga partnerystė. Мы не первый раз здесь у вас, и когда началась война, город Акмены был первым городом, который передал помощь нашим беженцам. Мы находимся, мы живем... Akmenės rajonas buvo pirmasis, kuris ištiesė mums pagalbos ranką prasidėjus karui. Kai prasidėjo karas, mes gyvenome 1200 km nuo fronto linijos. Bet kada prasidėjo karas, daugiau nei 20 tūkstančių pabėgėlių atvyko į mūsų miestą ir juos reikėjo pamaitinti, suteikti jiems nakvynę. Ir Akmenės rajonas, Akmenės meras atsišaukė į šitą pagalbos poreikį. Mes susiskambinom ir jie netrukus atsiuntė mums pagalbą. Tai buvo maisto daviniai ir mes sėkmingai susitvarkėme su šia situacija. Žmonės buvo pamaitinti, nakvindinti. Už tai mes atvykome padėkoti Akmenės miestui į šią miesto šventę. Успешно, я бы сказал, да, вышли с гордо поднятой головой, потому что все остались накормлены. И мы приехали поблагодарить на день города мэра и местное самоуправление с тем, что они вот так в такую трудную минуту протянули нам руку помощи. Šiandien sulaukiam jų didžiulio padėkos žodžio. Kai pirmo karo metu ir didžiulis kiekis pabėgėlių, tai yra miestelis Lvovo srityje, pats miestelis priima gyvena tik 3 tūkstančiai gyventojų, sako, vienu metu pas mus užplūda apie 20 tūkstančių pabėgėlių, kurios, o kur jiem svarbiausia reikėjo, sako, svarbiausia reikėjo kur permiegoti ir kažkiek tai pamaitinti. Mes, atsimenu, suorganizavom tarybai pritarus didžiulį kiekį ir su meru padarėm online, jisai mums pasakė, kad žinot, mums atvežki tokius produktus niekad gestų, ta prasme, aš negaliu, sako, vienam duoti vienokį maistą, kitam tokį, vienam ten sriubą, mums geriau, sako, va tokie makaronai didžiuliai kiekiai, konservus, kas ir buvo suorganizuota, tai jie šiandien irgi tai labai prisimena. Ir kitas dalykas, tie mainai, tie bendrystė, kaip aš sakau, parodom ne tik savo pasiekimus, bet parodom savo kultūrinį identitetą. Būtent tą smuikelio šventę mes kviečiamės, nes tada visada būna ta programa mūsų tokia prieš tą vadinamą pramoginę. Ir aišku, kada tu vyksti pas savo partnerius, irgi daug ko gali pasimokyti. Kitas dalykas, tai atsiranda tam tikrai ir motivacinė dalis kartais, tiesiog savo žmonėm nuvykti irgi pasižiūrėti. O tikrai miestai stiprus mūsų, yra ko mokytis ir ne vienu dalykai, ypatingai Vokietijos Boholtos miestas, tas pats Koninas irgi didelis miestas, sakykim, Dobilė, tokie gal mes labiau panašus esame, bet pas Estus nuvykti irgi, jie irgi turi ką parodyti, tai tas ryšys yra labai svarbus. Prie garbių svečių būrė prisidėjo ir Japonijos ambasadorius Ozaki Tetsu su žmona, bei ambasados antroji sekretorė Jurika Kakami. Jie Akmenės krašte atstovavo ne tik savo šaliai, bet ir Mukavos miesteliui, su kuriuo akmeniškiai yra pasirašę bendradarbiavimo sutartį. I think the Lithuania and Japan, although it's very far away from each other, it's a great relationship between those countries. And last year we had we upgraded the relationship to the strategic partnership. In that strategic partnership, this Akmene and Mukawa towns, this kind of a municipality relationship
is very important. So it's very key for the both countries' relationship. Akmenės rajono meras Vitalijus Mitrofanovas apgailestauja, kad būta ir tokių partnerių, su kuriais draugystės ryšius teko nutraukti. Visgi tokį žingsnį žengti buvo būtina. Savo laiku mes turėjom dar iki karo pradžios ir Rusijos Briansko ir Riečicos miestų partnerių sutartis, bet tarybos po tam tikrų veiksmų, man kaip merui kreipintis į šitas valdybės, į vadovybės, su užklausa, kaip jūs žiūrite į karą, ar jūs smerkėt ir panašiai, jeigu jūsų nesulauksim jokios reakcijos ar kažkokio solidarumą požiūrio mūsų įvykstančius įvykius Ukrainoje, dėja mes privalėsim net nutraukti su jumis sutartis, kas ir įvyko, kad pradžioj nutraukiam su Baltarusijos Riečicos miesto, tai buvo, kaip aš sakau, lašas stiklinėje, kai buvo nutupdytas brutualiai lėktuvas, rizikuojant ir mūsų piliečių gyvybėmis, žinote, tada lėktuve buvo apie 80 Lietuvos piliečių ir nedelsiant, kai prasidėjo karas su Ukraina, tai buvo nutrauktai su Briansko sutartis. Tai dabar, o šiandien vėlgi, tas buvimas kartu rodo, kaip yra svarbu būti toj vienoj šeimoj. Nuo to tarpu su kitais miestais partnerystės ryšys ir toliau sėkmingai auga. Mažo to, kas kartą aptariamos ir naujos bendradarbiavimo galimybės. Ну, мы подписали соглашение о сотрудничестве, и они не очень... Mes su Akmenės rajonu esame pasirašę ketinimų protokolą ir tas bendradarbiavimas jau vyksta. Mes atvažiuojame čia, Akmenės delegacija atvyksta pas mus. Vyksta kultūriniai mainai ir mes atvažiuojame su tikslu pasimokyti iš Akmenės rajono, todėl kad čia visas kultūrinis gyvenimas jau yra įsibėgėjęs, o mes tik pradedam. Darome pirmus žingsnius. Очень хорошо получается. Das erste Projekt, was jetzt kommt, ist das europäische Jugendcamp. Zu diesem Camp haben wir ja auch gerade Tai pirmiausia toks gražus projektas, kuris laukia jau netolimoje ateityje. Tai yra jaunimo stovykla, kuri vyks Boholte būtent šią vasarą. Ir toje stovykloje, nors bendra kalba bus anglų kalba, bet į tą stovyklą atvyks jaunimas iš mūsų Boholto miesto partnerių, iš Prancūzijos miesto Oreko, iš Belgijos Boholto miesto, taip pat vietinių mūsų boholtiečių. Tai labai džiaugiamės, kad turėsime tokią šaunę progą ir naujai kartai parodyti, koks yra svarbus bendradarbiavimas ir kodėl jis yra reikalingas. Ir kaip kartu mes galime pasimokyti vienas iš kito ir kartu augti. Die in Deutschland leben mit internationaler Familiengeschichte. Tikrai vienas toks projektinis, vadinu, partneris yra Boholtas miestas. Tai vat mes kažkaip pernai pas juos lankėmės jų jubilėjiniai šventėj. Tai važiavo mūsų cementininkas choras, jie jį priėmė. Pas mus atvažiuoja irgi jų įvairūs kolektyvai, sakykim. Tai yra vienas dalykas, kai tu kartais randi šaltinį, o kiti dalykai būna, kai tai daroma tiesiog tam, kad tik palaikyta kultūrinį mainimosi lygį, kad ir mūsų kolektyvai šokių, dainų nuvažiuoja ir tą patį Boholtą, Estiją, Koniną. Koninas seniau labai aktyvas buvo, dabar šiek tiek nuslūgęs yra, gal dėl to, kad irgi valdžia keičiasi. Ta tarptautinė tokį palaikymą kartais labai priklauso nuo to, kaip pirmi asmenys tai žiūri. Vieni kartais tai žiūri, kad ai, nu ko čia važinėti, kam čia taškyti pinigus. Mesgi visada tai žiūrėjom ir jeigu tokius paimti kai kuriuos mūsų miestus partnerius, visada yra tam tikras ryšys. Pas mane irgi, aš dabar, kai būna Europos kongrese, labai daug norinčių šalių su mumis draugauti yra, nežinau kodėl, ir rumūnai, ir bulgarai, ir Moldova, turkai, italai netgi prašėsi, bet tu nori rasti kažkokį ryšį ir matyti iš tos ateities draugystės, kad būtent mūsų rajono žmonėm nauda būtų ne merui, aš kaip meras kitaip galiu pakeliauti, nuvažiuoti, tai visada yra ten, sakykime, gruzinų miestas turi cemento gamyklą ir mūsų, estai turi cemento gamyklą ir mūsų, Japonų miestai turi mukavą ryšą dinozaurai, pas juos mieste rastas dinozauras, Akmenės rajone rasti dinozaurai, kad vat, muziejai gal bendradarbiautų šitoj srityje, kažkaip dalintųsi kažkokiais muliažais, dar kažką.
bandyti atrasti tos sąlyčio taškus. Boholtas, kaip minėjau, čia jau čirpaus mūsų garbės piliečių indėlis, pagalbos nuo 93-5, kai žiauriai sunku Lietuvai buvo, didžiuliai kiekiai labdaros čia važiavo. Tai visur kažkoks yra ryšys. Šilti pabendravę oficialioje dalyje netrukus visi patraukė į Akmenės gamtos ir kultūros parką, kuriame laukia kultūrinė dalis. Čia jau nuo pat ryto Akmenės maikelio šventės lankytojus bei dalyvius pasitiko šurmuliuojantį prekybininkų mugę. Nuo pagrindinėje aikštėje visų susirinkusių laukia poezijos valandėlė. Kiek vėliau literatai sceną užleido mažiesiams šventės dalyviams, kuriuos linksmino grupė Trys draugai. Saulė vėjas ir lietus klostė seną veidą, o kai būdavo sunku, ar pritrūkdavo jėgų, prisimindavo piratą savo linksmą veidą. O dabar iškelia rankas į viršų! Ar lijo lietus, ar siaubė būga, dainavo piratas ir jauka būga. Bum, bum, lava, linksmašė dainelė, bum, bum, lava, į nuotaiką kelia. Kas gali, bum, bum, lava, bum, bum, lava, lava, nebūtumėme šoką. Ar jūs buvojat? Po trijų draugų pasirodymo 16 valandą prasidėjo laukiamiausia Akmenės maikelio dalis. Sceną apjungė visi Akmenės rajono ir svečių kolektyvai. Kitim rūgės, kitim kveitėm, o kitim spinigas būtum dėlingi tenata. Plačiau, plačiau! Iš Kruopių. Tai vietinį galima sakyti. Jo. Ką jums reiškia Akmenės maikelio šventė? Nu, man asmeniškai tai yra labai graži tradicija. Aš kiek save atsimenu nuo vaikystės, visada dalyvaudavau ir iš tiesų labai daug reiškia. Well, we have similar things. Like these concerts or... Mes turime labai panašių dalykų kaip ir jūs čia Lietuvoje, Latvijoje. Mes turime taip pat tam tikras šventes, kuriuose mes taip pat dainuojame ir būna labai linksma. Šiandien jūs dainuosite ar šoksite? Šiandien mes dainuosime. Aš žinau dar vieną dalyką, kurie yra tie patys Lietuvoje ir Latvijoje. Abiejose šalyse yra labai panašiai liaudiška muzika. Aš nežinau, kaip pasakyti, bet šokiai, liaudės šokiai yra labai panašūs. Smuikelių jūsų kraityje jau yra. Nežinau, gan daug. Ne, vis dėlto gyvename čia jau senokai, bent jau aš nuo 93-ųjų. Tai nemažai čia buvo. Dalyvauta ir nedalyvauta, aišku, ne visada 100%. Bet graži šventė.
reikalauja pats pasiruošimo procesas? Nežinau, mums kaip dalyviams tai yra tikslas toks, kad padalyvauti, parodyti tai, ką išmokom, ypač bendruomenėje susijungti su kitais kolektyvais. Na, tikriausiai didysis vargas, kaip mano tikriausiai tiems režisieriams, organizatoriams, tas vargas didžiausias. O mums tai tik malonumas. Malonumas dalyvauti tokioje šventėje buvo ne tik patiems dalyviams, bet ir lankytojams. Daugelis jų šio renginio neaplenkė daugybę metų. Sakykite, ar kiekvienais metais dalyvaujate Akmenės vaikai? Taip, kiekvienais. Kodėl vis sugrįžtat? Kas čia jūs traukia? Kas? Kodėl vis sugrįžtat kiekvienais metais? Nu, čia aš, mano gimtinė Akmenė. Ar reikia Akmenį tokių renginių? Reikia, kuo daugiau, to geriau. O kad mano žiaugo... Pušinsko graži vieta. Čia mano vieta, čia mano pušins sodims čia. Jūs pats šitą pušiną sodinate? Ja, sodinu mokykloje, mokinukai. Pamatėjau, koks jūs auga. Tai ir dažnai atvykstate kiekvienais metais? Kiekvienais metais. Labai gražus oras būna visą laiką. Pasiseka su orais? Taip. Jūs pati vietinė? Taip. Ką jums asmeniškai reiškia va tokios šventės Akmenėje? Ką reiškia? Ar tai yra savotiškas galbūt Akmenės ir identitetas, va, kad tokios šventės? Nu taip, labai. Čia visą laiką daug žmonių būna, iš visur suvažiuoja, iš visų rajonų ir dar iš kitur. Iš Mažeikių atvažiuoja labai daug žmonių. Ar Akmeniškiams reikia tokios šventės? Žinoma, kad reikia. Labai gerai visuomet. Džiaugiasi širdis, kai tokie renginiai? Žinoma, džiaugiasi vis kažkur tai išeini, pabūni tarp žmonių, labai graži vieta, pušis, kaip Langoj. O jūs pati vietinė? Ne vietinė, aš iš Kuršėnų. Taip, Akmeniškis sėdi šalia. Vyras Akmeniškis? Jo. Nu šiuo metu, bet šiaip tai ne. Ar gera sugrįžti Akmenę? Gerai labai. Aš atsimenu tą šventę, kai pats vaikas buvau, kai su tėveliais atvažiuodavome. Ir čia žiūriu dabar, ir kai matau, kiek auga kartos, tai man atrodo, jeigu bet kurio Akmeniškę paklaustumėt, kas yra smuikelis, tai visi atsakys. Tai nuotaika, tai yra kažkokia bendrystė, tai yra tautinių tradicijų puoselėjimas, kultūros galų gale parodymas svečiam Lietuvos. Ir didžiulis džiaugsmas tą, ką mes darom, ką matom, ką sukuria mūsų meno žmonės. Šventės metu būta ir išskirtinių įvykių. Vienas jų teatralizuotas bendradarbiavimo sutarties tarp Akmenės rajono ir Duobelės savivaldybių pasirašymas. Oficialumą. Aha, mergaitės, šipsuokitės, fotkė, dieve, čiakė. Nu, į ponalę, paplokėm didelę Latvijos Respublikas Duobelės savivaldybės mero Ivars Gorskis, paplojam. Pirmą kartą per 53 metus čia. Akmenis pušinėlį per smuikėlį pasirašoma bendradarbiavimo sutartis. Nu. Ir kaip priklauso du egzemplioriai? Taip, kaip mes irgi pasirašome sutartį. Sutartį pasirašyti neoficialioje aplinkoje nuspręsta remiantis vokiečių patirtimi, kad šį svarbu abiems regionams aktą matytų, kuo daugiau gyventojų ir juo pasidžiaugtų. Aišku, tie dažnai dokumentai atlieka tokį gal labiau simbolinį dalyką, bet iš kitos pusės įvairūs projektai, ypatingai pasienio bendradarbiavimo, taip vadinami interreginiai projektai, jie visada reikalauja turėti įgyvendinant partnerius būtent Litlato. Tai šitoj vietoj mums vienas Duobelės svarbiausias partneris, mes su jais šiuo metu įgyvendinom beveik 6 įvairius projektus,
susijusius tiek su socialiniais dalykais, tiek su gamtos puoselėjimo dalykos, tiek su ekologija. Tai vat, būtent ta partnerystė, jinai reikalingai daugeliai dalykų. Galų gale matėte pirmą dainą jaunimo, tai buvo choras irgi, kur berniukų dobelės choras dalyvavo kartu su mūsų vaikais. Tai vėlgi savotiškas toks ir jaunimo pažinimo galimybė rasti naujų draugų, naujų pažinčių. Ir vat visas tai apjungia mūsų šitą šventę smuikelis. Po pagrindinės šventės dalies susirinkusiųjų laukia smagi vakarinė programa, tad linksmybės tęsiasi iki pat paryčių. Не буває свято.